Prisėdo pailsėti. Jie anksčiau, kai užlūžo mašina, ar tenai neveikdavo, jausdavosi. Vargšas žmogus, kad reikia kulniuoti. Dabar prisiminiau, kad valios jėga viską žmogus gali. Jeigu jau nebepaneši, tokį vidinį motorą įjungi, tai tą valios jėgą ne visi turi. O jeigu labai sunku, aš prisimenu, kaip kariuomenėje skysta kiaušiai, kadangi aš buvau kuopoje, kur apie 1,90 m ūgis, pabėgdavo iš ginklų nešimo ir aš su viena rankyte su kolega, vietoj 4 kolegų, nešdavome 36 maždaug kilogramus. Visą laiką, kai gyvenime sunku nešt, prisimenu kariuomenę. Tai va, esu moteris, praėjusi kariuomenę ir prieš mane skysta kiaušiai kartais yra... Skista kiaušiai, o 1,50 m pabėgdavo, o vadai skatino, o jūs neneškite, a ten tegu tą kuopą neša, a ten toj kuopai, nu tai ką, po keturis, ir du likdavo, mes dviesi ir nešam, ir nieko, ir paskui vieną kartą atsimenu, tampausi turgui, toks mažiukas, apsauginukas Aleksoto turgus. Ar tau nesunku kristi? Klausyk, sakau, aš dviesi 36 kilus kiekvieną rytą nešdavau. Ir kiekvieną rytą pabėgdavo. Niekas neteidavo į antrą porą. Nešdavome 36 kilus dviesi. Į nieko. Ir atsimenu, ką, nu reikia nešti, nes tik tai vadovybė tik ir laukia. Ką sulikė, ne? Palūžai, užlūžai. Ir atsimenu, įjungiu tą antrą motorą. Tai vat kas nebuvo kariuomenėje, arba kokiuose žygiuose, arba šykiuose. Jie nežino šito viso. Bet jūs sakysit, ko tu ten tą grafą kritikuoji. Man tai jis toks netrodo, galėtų būti tvirtas žmogus, bet jis netrodo tvirtas. Man atrodo, jis yra pastumdėlis kitų. Vis tik tai daro kažkieno tai šitas zadanijas ir šneka kažkieno kitų tekstus. Labai gaila iš tikrųjų. Nes šiaip savaime man atrodo, kad galėtų būti tvirtas žmogus. Bet jis tik pasiuntinukas. O celofano tai, oi, dviračio formos, iš viso, kas ten jam yra, kojos tokios kreivos, apžiūrėjau, nu ten įdomus veikėjai. Tai ką norėjau pasakyti, kad viskas tvarkoja, jeigu galvoja, kad reiškia, va, mašinas važiuoja, žalias kursas, jeigu galvoja, kad žmogų, kaip gražu, kažkur palauš, nulauš, va čia stotelė, netoli gyvenam. Aš kartais juokiuosi, sakau, man dar geriau su autobusu tiesiai į turgelį. Tiesiai atvežai į turgelį, tik taip paėni du metriukus ir turgelis. Esu mašina baladokis, ieškok aikštelės. Į nieko jie neuždirba su to mašinom, nes... Oi, pastačiau 9 ryto iki 5. Tai ką tu uždirbai tada, jeigu tu pastatėjai centrą 9 ryto iki 5? Tokie apmąstymai, suolelių reikia, ne tik senam jaunimui, bet ir jaunam jaunimui, labai gerai atsisėsti pakeliui. Šiaip šokiravo, kas šokiravo? Nu, followeriai iš veidų, mašinas, nežinau, mano Azovcas pravažiavo, linkėjimai tau, Azovce, pravažiavo Azovcas ką tik. Įsidėmėjau mašinos numerį. Nežinau, ženklas geras ar negeras tas Azovcas. Aišku, tirštas sekimas yra labai negeras ženklas. Bet, ką norėjau pasakyti? Ai, užpuolė jau vietos vaistinę.